Kauno Žalgirio variklis toliau buksuoja. Baltijos krepšinio lygos rungtynėse kauniečiai šeštadienį namie tik po pratesimo 84-81 įveikė Valmieros krepšininkus. 2-5 taškų skirtumų Latvijai pirmavo didžiąją rungtynių dalį. Įspūdingais dėjimais Žalgirio gynybą draskė Devinas Deivisas, ketvirto kėlinio viduryje įkrovęs iš viršaus Persimas Andrivene. Ir Latvijai susikrovė 5 taškų pranašumą 68-63. Tada darbo ėmėsi Žalgirio legionieriai. Mirza Begičius ir Aleksandras Čepinas įmetė po 2 taškį, o Markusas Braunas pataikė 2 baudas. Pridėjo metimą iš baudos aikštelės ir šeimininkai prieš paskutinę minutę įsiveržė į priekį 71-68. Pratesimą išplėšė Janis Kaufmanis. Iki ketvirto kėlinio pabaigos liko žaisti 30 sekundžių, jis pataikė iš toli ir išlygino rezultatą. Abi komandos dar turėjo progų persverti rezultatą, tačiau iš pradžių Brauno, o po to Deiviso tritaškai skriejo pro šalį. Pratesime Latvijai kurį laiką pirmavo, bet Braunas ėmėsi iniciatyvos į savo rankas. Sumetė baudų metimus ir įtvirtino pergalę. Amerikietis iš viso pelnė 25 taškus, Mirza Begičius pridėjo 18 taškų ir 10 atkovotų kamuolių, o Mario Delšas pelnė 13 taškų. Jūs gal po vieną įsikvieskite tos mūsų, ta prasme, auksinį jaunimą, kuris čia žaidžia Žalgirį ir labai nori parodyti, kaip jie sugeba žaisti ir taip toliau. Aš nežinau, aš nesugebu gal jūsų motivuoti ir treneriai buvo prieš tai nesugebėjo. Nes jeigu jie nesugeba įrodyti tokiose rungtynėse kaip su Valmera, tai nežinau, man sunkiai paaiškinama. Aš tikrai negaliu, esu piktas, kad man reikėjo laikyti Markusą Brauną 30 minučių ir kad jisai trauktų rungtynės, kad mes laimėtume prieš Latvius. Tai nežinau, sunkiai paaiškinama yra. Nei nenoriu teisintis, nei nieko, bet tai yra. Kas jiem atsitikė, ta prasme, kaip juos sumotyvuoti, kaip jiem atgaivinti norą žaisti krepšinį, kol kas aš dar raktų tai neradau. Norėjome turėti komandą iš daug didesnių žaidėjų skaičiumi, kad jie galėtų žaisti vieni vienas rungtynės, kitus patausoti kitom rungtynėm ir taip toliau, bet kaip matom, sunkiai gaunasi, nes išėmus 4 mūsų pagrindinių žaidėjus, turėjo traukti 5. Tai nežinau, sakau. Minučių kiekių jie skūstis negalėtų, manau, gali, jeigu ką, tai gali pasižiūrėti techninį protokolą, bet sakau. Sunku man kažką pasakyti tikrai, man už tokį komandos žaidimą yra gėda. O man kaip treneriui, tai reiškia kaltas, ta prasme, kaltas kaip visuomet treneris, tai reiškia aš. Žalgiriui tai buvo pirmas iš 5 rungtynių laukiančios per artimiausias 8 dienas. Sekmadienį Maskuliūno auklėtiniai susitiks su Kauno Aisčiais, antradienį su Kėdainių Nevėžiu, o penktadienį ir šeštadienį dalyvaus LKF taurės finalo ketverto varžybose. Vytautas Migaitis, Basket News LT.